Oi, koks kaifas. Aš savo anūkams sakau, vaikai, mano 11 anūkų, sakau, aš nieko nenoriu daryti daugiau, tik sodus rišt. Tu bubuliai rišk. O kai jiems reikia dar ir valgyti padaryti, ir daržus apžiūrėti, ir ten, kiek dar visokių darbų. O vat rišimas, tai pasileidžiu muziką gražią arba paskaitą kokią gerą. Tai yra kaifas, tikrai. Aš buvau labai nekantri, mane išlavino, mano kantrybę išaugino sodų rišimas, nes čia jau, būdamas nekantrus, labai jau daug ko nepadarysi. Ir šiaudelis persproks ir reikia jau. Čia jau reikia santūrumo ir susikaupimo. Marija Liugienė, tautodailininkė, sertifikuota amatininkė, kas aš dar, meno kūrėja, asociacijos Dangaus sodai vadovė, bet jau tikiuosi, kad šiemet perrinks mane, jau 2 kadencijas buvau ir viskas, daugiau niekas. Gimiau po karo, bet gimiau labai tokiam civilizacijos nepaliestam kampelyje, Dzūkijoje. Mūsų kaimas taip jaukiai įsikūręs Ūlos ir Merkio santakoj. Jeigu jau kas plaukia baidarėm, tai būtinai pro mano sodybą praplaukia. Mano tėvai, ypač tėvelis, stengiasi laikytis senų tradicijų. Ir jau taip, jisai griežtai sakydavo, vaikeliai, ką radom, taip ir palikim. Ir man labai įsimintinos ypač kalendorinės šventės, tos didžiosios Velykos, Kalėdos, sekminės, žolinės. Ir aišku, tai būdavo pirmiausia mums religinės šventės. Pradėdavom visas jas nuo bažnyčios, mūsų parapija Marcinkonių bažnytėlė. Žiemą ten mes važiuodavom rogėm, aptulotos kailiniais karom. Mes buvom 3 sesės ir brolis. Vasarą su arkliuku, o kaip augom jau ir pėsčios 10 kilometrų iki Marcinkonių. Ten nueidavom basos, ten nusiprausdavom upeliai kojas, apsiaudavom batus, įeidavom į bažnyčią, o ten kaip rojui vargonai groja, šviesos, ypač žiemą, kai atvažiuoju sušalęs. Ir čia ten važiuojant per mišką net ir vilkų girdėdavom, nes visas kelias miškų būdavo kaukiant. Ir čia staiga šviesos, šiluma tai šiaip savo ten būdavo toj bažnytėlėj, bet tos šviesos, vargonai, giesmės. Tėvulis mano giesmininkas ir dainininkas, liaudies dainų pateikėjas, iš jo užrašyta daug dainų, Petras Zalanskas, turėjo nuostabų balsą. Ir jis tuo įsijungdavo į tą chorą ir mes jo 4 vaikai iš paskos. Na, žodžiu, tai būdavo labai įspūdinga šventės pradžia, paskui jau ten tie visi linksmybės, jeigu tai Velykos, tai ir ridenimai, ir sūpuoklės, ir tėvulis būtinai pakabindavo sūpuoklės Velykoms ir būtinai per užgavėnes. Labai per užgavėnes pakabindavo ant balkio viduj, nes būdavo šalta. Ir sakydavo, šiandien supkitės, rytoj viskas. Tai mes jau supdavomės tol, kol jau galvos pradėdavo suktis. Žodžiu, darbų buvo daug. Mūsų natūrinis pusiau ūkelis, tiesa, kolūkiai susikūrė, bet tie kolūkiai ten labai neilgai pabuvo, nes nerentabilus pasirodė ten. Jeigu ten žirnius pasėdavo, tai mums vaikams būdavo terbelės pasiūtos ir mes eidavom tų žirnių vogt vakarais.
Žodžiu, ten nieks ir neaugo, kas užaugo, tą išvogė. Ir greitai tas kolūkis pasibaigė, padarė miškų ūkį. O mokyklą aš lankiau Mardasavė, buvo pradinė, paskui jau nuėjau į Puvočių 7-metę, ten buvo 5-6 kilometrai, kasdien pėsčiom ten atgal, būdavo labai smagu, rudenį pašąla ir būdavo tokie baravykai įšalę į leduką, tai mes ten spardydami tuos baravykus labai smagiai nueidavom. Žodžiu, vaikystė labai buvo šviesi, labai buvo graži. Ir po 7-metės, ką reikėjo kažkur studijuoti, važiuoti, nes arba į Merkinės internatą, arba į Marcinkonių internatą. Bet kadangi mano sesė jau turėjo labai nuostabų balsą, Birutė, absoliučią klausę, jau mokėsi Tallat Kelpšos mokykloje, dabartinė jinai konservatorija vadinasi. Jau buvo 2 metus jau čia prasimokius, tai ir aš į Vilnių, ten į technikumą tokį įstojau. Paskui dirbau Plastos gamykloje, gamykla pasiuntė mane studijuoti su stipendija į KPI, baigiau inžinerijos mokslus. Tiesą sakant, inžinierija aš labai nekokia buvau, bet išdirbau vos ne 30 metų. Antrą savo gyvenimo etapą pradirbau Vilniaus etninės kultūros centre. Ir ten aš pakliuvau per direktorę Eglę Plioplienę. Jinai pasikvietė mane į vaikų stovyklą dirbti. Aš ten su vaikais dirbau, rišomės verbas, rišom sodus. Ir po to jinai mane pakvietė į Vilniaus etninės kultūros centrą dirbti. Tada jau man atsivėrė didelės galimybės ir kitus mokyti sodų rišimo, ir verbų rišimo. Tai mano darbas ir buvo toks edukacijos, leidyba ir kalendorinės šventės miesto, Vilniaus miesto. Man labai didelį įspūdį padarė, pirmą kartą aš pamačiau labai daug sodų vienoje vietoje ir tai buvo Malvina Česnulienė. Šalia ten Mardasavo, mano gimtoji yra Mančiagirės kaimas ir jinai gyveno tokioj žemoj trobelėj, tokioj tamsioj trobelėj. Ir ten praeinant per slenkstį, lipant reikia net pasilenkti. Ir kai eini į tą trobelę, o ten palubėse paukščiai, sodai, angelai, žvaigždės sukasi, kiekvienas į kitą pusę. Tai buvo nepakartojamas įspūdis, mane tiesiog kažkaip taip sukrėtė tas vaizdas. O Malvina buvo tokia fanatiška, sakyčiau, rišėja. Jinai su tais sodais, jeigu atvažiuodavo mašina į kaimą, tai jinai, miesto žmogus atvažiavo, reikia ir jam parodyti, su tuo sodu bėga. Ten juokindavo savo kaimynus, nes nieks rimtai nežiūrėjo tos. O jinai norėjo ne tai, kad, aišku, būdavo įdomu ir parduoti tą sodą, bet supažinti, parodyti, koks čia stebuklas. Bet ne visi įžiūri tą stebuklą ir dabar ne visi praeina pro tą sodą kaip pro tuščią vietą. O Malvina, tai jinai tiesiog degė. Ir tais laikais tarybiniais tai buvo viena kita rišėjos. Buvo Adutiški, girdėjau, viena buvo Marcinkonyse tokia Beidienė. Bet jinai tokia santūri, rami, tenai savo virš lovelės pasikabinus tą sodą. O Malvina norėjo edukuoti visą pasaulį ir supažinti su tais sodais. Na ir kai aš jau vadinu juos širšuonais, nes šiaip sodas turi daug pavadinimų. O Malvina, tas sodas priminė širšių lizdą, matyt, kad širšuonų vadinu. Na ir va ta Malvina man taip pirmą tą padarė labai didelį įspūdį. Paskui, kai aš jau pati išmokau ir pradėjau rodyti kitiems, mokyti, leisti knygas vieną po kitos, filmus kurti, stovyklas rengti, ten plenerus, festivalius, akcijas visokias, ten atrakcijas. Ir aišku, kad tam reikėjo pinigų, bet rašydavau kultūros rėmimo fondui, o paskui jis virto kultūros taryba. Lietuvos kultūros taryba ir ten matyti ekspertai irgi buvo tokie man
ne tai man prielankus, bet sodams prielankus. Ir kad man beveik tuos visus 14 projektų, kuriuos aš teikiau, beveik visus finansavo. Ir čia atsirado didelė galimybė tokiai plačiai veiklai. Ir vienu metu aš kažkaip supratau, kad sodai man turėtų būti svarbiausia, kad bene 2013 buvo pirmoji respublikinė paroda Nacionaliniam muziejui sodų. Ir labai turėjau didelį pasiekimą, ją ten kiek kartų pratesinėjo tą parodą. Ir važiavo visą Lietuvą žiūrėti. Žinau, kad būdavo drabužinės, neturėdavo kur kabinti paltų, nes mes surengėm ten prieš Kalėdas ir paskui ten į pavasarį. Tai kad į krūvą dėdavo tuos paltus, turėjau vietų, tai buvo sensacinga ta paroda buvo. Ir kažkaip ten mane paklausė tada žurnalistas vienas ir aš sakau, sodai verti UNESCO apsaugos. Ir va tas sakinys įsprūdo ir jau praėjus 10 metų sodai iš tikrųjų tapo saugomi. Sodų raštų dabar jau daug. Kokie jie buvo seniau, mes negalim tik spėlioti, nes neilgalaikė medžiaga, seniausias sodas yra apie 80 metų. Ir kokie jie buvo iš tikrųjų, bet manau, kad tas klasikinis sodas visgi yra 2 piramidės su bendru pagrindu. Viena piramidė nukreiptas smaigalys į viršų, kita žemyn. Ir tas smaigalys į viršų, kodėl dabar bažnyčioms visoms tokia smaili stogai, tie kupolai visokie, jie kaupia tą kosminę energiją, gaudo, sakykime, gaudyklė. Tuo smaigalio apačioje atiduoda tą energiją tiems, kurie yra sodo artumoje. Ir tie dabar atsiranda, aišku, visokių formų, visokių yra apvalių tų sodų, ir rombinių, ir kvadratinių. Ir seniau būdavo, pavyzdžiui, Kupiškio krašte būdavo rišami bočkiniai sodai. Ir žinau, kad Vaižgantas labai, ne Vaižgantas, Valančius labai pasisakydavo prieš tuos sodus, kadangi jie primena bačkutę, o jis kovojo už blaivybę ir galvojo, kad čia skatina girtuoklystę šitas, tas toks simbolis bačkos. Tai va tie bočkiniai sodai, buvo kubiniai sodai. Dabar kokių tik tai neprigalvoja sodų. Aš tiesiog žaviuosi kai kuriomis rišėjomis, kokios jos išradingos, kokią ten vaizduotę turi. Atsiranda vyrų rišėjų, kurie vėlgi visai kitaip mato pasaulį ir jų sodų formos labai irgi įdomios. Taip, kad galima džiaugtis ir gal yra šiek tiek tokio pavojaus, kad mes nuo tos tradicijos per daug toli nutolsim, bet kol kas aš tik tai žaviuosi, tyliu ir galvoju, tegu žmonės ieško, tegu rodo savo kūrybą, kaip išmano. Mano irgi per tą 40 metų, kaip aš pradėjau rišti, irgi keitėsi ir stilius mano. Buvo laikas, kai aš mėgau labai tokią baroko stilių, labai daug puošybos dėjau į tą kūrinį savo. Dabar mano puošimas labai santūrus. Man atrodo, kad perteklinė ta puošyba truputėlį sudarko tą konstrukciją, tą vaizdą ir man norisi gryno pavidalo, kad ir paukštukas ten jau pakabintas, jis jau suardo tą tokį ritmą, kurį labai mėgsta sodas ir kuris kartojasi. Ir man labai įdomu, kad sodas prasideda, jeigu kalbam apie tą klasikinį sodą, prasideda 4 trikampiais. O senose civilizacijose, tam sakralinės geometrijos tam moksle, trikampis reiškia dvasią. Ir
tada nuo tų 4 trikampių jau atsiranda kvadratas, tada tas sodas auga iki didžiausios savo pavidalo ir paskui pradeda mažėti, vėl mažėti. Jeigu sulygint su žmogaus gyvenimu, tai kažkur jau jisai pasiekia brandą, paskui jis pradeda jam osteoporozės, osteochondrozės ir kitokios velniozės. Ir tas jau kūnas lyg tai silpsta. Bet galų gale baigėsi vėl 4 trikampėliais dvasios. Ir čia sodas atsako į tą klausimą, kas pirminis, materija ar dvasia, kad dvasia visgi pirminė. Tai man ir iš viso tam sode yra daug įrašyta pasaulėjautos, tokios senosios, tikrosios, tos nesugadintos, tos baltiškos pasaulėjautos. Mums reikia tik išmokti jį perskaityti ir priimti ir galų gale gyventi pagal tai, ką tie mūsų senoliai atrodo tamsūs, kokie jie buvo. Neturėjau nei mobiliųjų, nei išmaniųjų. Bet mums iš jų labai daug ko reikia pasimokyti dar. Nes sode yra ir vyras ir moteris. Sodas yra vyro ir moters sąjunga. Sodas yra, kaip sakiau, materijos ir dvasios. Sode yra pasaulio šalys. Sode yra suderintos tos priešpriešos, kurios tarsi nesuderinamos, ugnis ir vanduo. O sode labai puikiai susiderina viskas, materija ir dvasia. Ir kaip jie gražiai vienas kitą. Žiūrint į tą sodą klasikinį, mes nematom net tos materijos. Mes matom 2 trikampius į viršų ir žemyn. Ir tik tą jau iš viršaus jį pasižiūrėję pamatom tą kvadratą, kuris ten jungia tos trikampius. Tai žodžiu, sodas yra gelmių gelmė. Mes dar neišmokom, neperpratom, neperskaitėm jo iki galo. O galų gale man dar labai įdomu, kad, pavyzdžiui, Kupiškėnai sodą vadino vėlių nameliu. Jie tikėjo, kad tos vėlės, kaip ir Basanavičius aprašo savo išgyvenimo vėlių ir velnių, kad jos būdavo, kaip jos turėjo kelis pasirinkimus. Amžina, reiškia, laimė, amžina prapultis, arba tokios metamorfozės tos vadinamos, kada žmogus vėlė po mirties įsikūnija arba į augalą, paukštį galų gale, tikėdavo šituo. Arba tiesiog vėl gimsta, tokia reinkarnacija buvo, taip kaip suprantama. Ir taigi sodas, palaukit, nutrūko man mintis, apie ką aš čia pradėjau. Tai va tos vėlės, kurios turi praeiti tą apsivalymą, tą skaistyklą vadinamą, jos grįžta į namus, kur griešio, kur gyveno, ir jos pailsi ant šiaudinio sodo. Arba dar manydavo, kad dar ant lininio rankšluosčio, ant tų pirmapradžių tokių medžiagų. Užtat kiekvienoj troboj turėdavo kaboti sodas šiaudinis virš stalo ir rankšluostinė su rankšluosčiu, kuris tarsi turėtų būti rankom šluostyti, bet jas nesišluostydavo. O tai būdavo tom vėlelėm, kad jos ten galėtų ant to labai gražiai išmarginto, labai gražiais raštais išrašyto to rankšluosčio. Ir tas protėvis būdavo labai gerbiamas senovės lietuvių. Kažkaip įsivaizdavo, kad jeigu į žemę laidojamas protėvis, į žemę laidojamas grūdas, ir jie ten kažkaip požemiai susisiekė. Ir jeigu protėvis tas nelaimins jo derliaus, taigi ar šalnos, ar iškapos liūtis, ar nudžius, ar nušlaps, ar nušals. Ir ką, ir viskas, ir badas šeimai.
kaip Beresnevičius Gintaras sakydavo, kad valstietis negali būti nereligingas, nes jis pasėja tą grūdą į žemę ir jau tada jis jau beveik nieko negali įtakoti. Jau dangus lemia, kaip užaugs tas jo derlius. Užtat jisai buvo ypatingai religingas. Ir užtat ypač sėjant duoną, nes duona pagrindinis buvo maistas, bulvės vėliau atsirado. Tai sėjant duoną, kiek ten tų apeigų, kiek ten to pasiruošimo, kiek ten to šventumo, kiek to pamaldumo, sakyčiau. Dargi visai praeito amžiaus, bene 40-metį, švenčioniškiai bučiuodavo žemę 4 kart per dieną. Kaip mylėjo tą žemę, kaip gerbė tą žemę, kaip mylėjo visus gamtos reiškinius, nekalbant tą visą kūrinyje, nekalbant jau apie kūrėją, kuris viską šitą sukūrė, buvo didelė pagarba jiems. Na ir štai tas apie protėvį, aišku, mirusį, kaip ir dabar mes sakom, arba blogai, arba gerai, arba nieko, blogai nieko nekalbama, nes labai būdavo šiukštu užrūstinti protėvį. Ir užtat paskutinę ir valią labai stengdavosi išpildyti mirštančio. Mirdavo labai oriai žmogus, mirdavo tarp savo artimųjų, ne kažkur uždarytas vienas palatoj ligoninės. Palaiminęs, atsiprašęs, atidavęs skolas, žodžiu, ir mirties užtat ir nebijodavo. Mirtis buvo natūrali, taip sakant, gyvenimo tąsa, į mirtį labai ramiai žiūrėjo. Ir štai tas sodas pradeda suktis, jau protėvis mus aplankė, reiškia, mes būsim palaiminti, mes būsim mums viskas mūsų namuose bus gerai. Ir štai ta teka nuotaka į kitą kraštą, į kitą kaimą, visai į kitą aplinką, kur ten velnio pramanyta Anyta, kur tenai nežino, kas jos laukia. Ir jinai vežasi su savim jau namuose surištą sodą vestuvinį. Rišdavo arba pamergės per mergvakarį, arba svočia, arba krikšto mama, arba ten kaimynė, kuri jau gražiau sekdavosi, arba pati mama, ar kartais jaunoji pati netgi rišdavosi. Ir pagal tai, kaip rišosi tas sodas, spręsdavo, koks jos laukia gyvenimas. Ir labai, jeigu tas sodas tvirtas, tai gabendavo kviesliai, ten ant karčių iškėlė aukštai, kad visi matytų, kad jau sodas pervažiuoja į kitą visai kaimą. Ten labai toli nenutekėdavo, paprastai savo parapijos ribose. Arba jau jeigu jisai trapesnis, tai svočia sėdėdama vežime laikydavo labai jau atsargiai, nes galvodavo, kad jeigu jau vestuvinis sodas suplyšo, tai labai blogas ženklas. Na ir kabindavo jau tada į jaunojo pusę virš stalo, einant miegot pirmąją naktį, kabindavo jį virš guolio vestuvinio. Nes taip tikėjo ta galia ir vaisingumo, ir darnos tokios, ir harmonijos tai šeimai. Ir stengdavosi tą sodą vestuvinį išsaugoti visą gyvenimą. Jeigu ten jisai palūždavo, tai kažkur tai virš aukšto, kai kas sako, kad aš matydavau sodą, nesuprasdavau, kodėl jisai ten toks sodas. Kartais jau tik tais gabaliukus juos susidėdavo į tarbelę drobinę. Baltarusijoje užrašytas paprotys, kad mirus pirmam sutuoktiniui nešdavo prieš karstą ir laidodavo į duobę. Mūsų papročiai labai panašūs su Baltarusiais, galimas daiktas, kad ir pas mus kažkas būdavo panašiai daroma. Na ir va, ta jaunoji turi savo naujoje aplinkoje savo sodą, su savo protėvių vėlėm jinai atsigabena. Ir aš galvoju, ta jau Anyta, velnio pramanyta, pamato, kad ten sukasi tas sodas. Galvoju, čia aš ne viena, jinai ne viena, čia dar turi apsaugą. Bet jau čia mano kūryba. Žodžiu, labai brangindavau, taip kaip Rūta, kaip tas Rūtų vainikėlį, taip ir tas savo vestuvinį sodą.
Kažkodėl tai sodas buvo beveik išnykęs tarybiniais laikais. Verbos išlikusios, margučiai išlikę, ten keramika irgi berods, drožyba ten. O sodų kažkaip nieks apie juos nekalbėjo, nieks jų nerodė niekam, nieks ne... Vat Kupiškėnų vestuvės. Vat dėl to apie Kupiškį labai ten ta gajausia turbūt ta tradicija, kadangi tos Kupiškėnų vestuvės buvo nufilmuotos, parodytos tas spektaklis ir viena iš tų apeigų labai svarbi, tas sodo vadavimas, tas išpirkimas iš tų persėdusių žmonių visokių. Nes ir tas matyt, kad ir paskatino va tą, kad ten tas sodas buvo labai rimtai žiūrima, nes vestuvės be sodo neįmanomos. Kituose Lietuvos regionuose, pavyzdžiui, Žemaitijoje kažkodėl labai mažai išlikusių sodų rišėjų, nors yra užuominų, kad mažoji Lietuvoje konfirmacijos dienai mergaitės, jos draugės surišdavo sodą kažkokį, kaip jis atrodė, irgi neišliko, neaišku, lyg ir iš meldų darydavo, iš nendrių. Na, žodžiu, Dzūkijoje išliko dėl to, kad ten, sakiau, civilizacija vėlai atėjo, tai ten kaip dainavo, taip ir dainavo tie žmonės advento dainas, mat išlikusios advento dainos tik Dzūkijoje. Ir tie sodai buvo rišami, bet labai tik pavienių rišėjų. Dabargi, tų rišėjų vien tik asociacijoje mūsų yra virš 70 narių. Įsikūrė ta asociacija 2020 metais, o 2023 metais gruodžio bene 7 buvo priimta į UNESCO sąrašus įtraukta sodų rišimo tradicija. Na ir tada staiga jau tie sodai ypač išpopuliarėjo. Po tos dienos aš kažkaip užėjau vieną parduotuvėlę, kuri prekiaudavo ten tautodailę ir keli sodai visą laiką kalbodavo, žiūriu, nei vieno sodo, sako, sodai dingo. Sako, kaip priėmė UNESCO, tai sako, mums kitą dieną jau buvo visi išpirkti. Ta patį patyriau ir šiemet per Kaziuką. Atėjau aš antrą dieną į Kaziuko mugę ir mano tos kolegės, kurios su sodeliais ten visą laiką žiūriu, kad beveik neturi, sakau, ko jūs šiemet nepasiruošit, sako, neliko. Liko ten vienas ir tokius ir stambesnius ten išpirko ir, žodžiu, dabar taip jau aktualu pasidarė tie sodai. Ir jau kiekvienas save gerbiantis lietuvis turi turėti savo namuose sodą. Prašo surišti ir į pirtis, pavyzdžiui. Ten iš nendrių aš turiu. Prašo vestibiuliuose ten, kur aukštis 6-5 metrai. Aš iš pradžių labai būdavau nepatenkinta, sakau, sodo vietą virš stalo, bet paskui supratau, kad čia jau prieš vėją nepapūsi, virš stalo kabo liustra labai prašmatni ir ten jau sodas negali konkuruoti, o žmogus vis tiek nori tą tokį simbolį. Ir jis jau tos gelmės, jau tos ir gal ir neįžiūri, jau jis jau žiūri tik kaip į dekoraciją, bet visgi norisi, kadangi, tai jau tokia ta savotiška tapatybės ženklas jau tapo tas sodas. Prašo surišti sodybose, kabina į medžius, ten jau rišami iš metalinių vamzdžių, iš aliuminio vamzdelių tie sodai. Viela rišami arba ir jau mane prašo tokių sodų, tai aš perleidžiu šitą užsiėmimą vyrui, nes ten reikia stiprių rankų, jau aš nepajėgiu ten to padaryti. Taip, kad, žodžiu, visokiais pavidalais. Tokia čia Palangiškė turi ofisą Kopenhagoje, jinai prekiauja virtuvėm, lietuvių gamybos virtuvėm. 3 variantai yra ir jinai ten turi ekspoziciją ten tų savo virtuvių ir paprašė, kad suriščiau 3 sodus. Smagu, plinta po pasaulį.
Bet pasaulis atpažįsta irgi kai kas, ypač japonai. Japonai pamatę sodus, jie pameta galvą. Aš nežinau, kodėl jiems, aš suprantu, kad jie ten labai vertina rankų darbą, bet jie dar čia žiūri, gal ten toj šintoizme, toj prigimtiniai religijoje, daug apeigų su šiaudais, su sausa žole, jie ten kažką atlieka, ten tuos. Kadangi šiaudas, yra toksai, labai gražiai iliustruoja, kad tam, kad kažkas galėtų gimti, kažkas turi numirti. Ir tas šiaudas išnešioja tą varpą, tą grūdą įsupoja, kuri pratęsia tą rugio gyvenimą, kuris pratęsia, o pats jisai turi sunykti. Nors ir šiaudą tą mūsų senoliai labai žiūrėdavo rimtai ir labai tausodavo irgi, nes tai būdavo ir trobų stogai dengiami, ir visokie ten indai gaminami, gorčiai, karbijos. Mano senelis tokias didžiausias karbijas pynė iš šiaudų su šaknele periždamas, ten javams saugoti. Ir skrybėlės, ir merginos blauzdines tokias darydavosi iš šiaudų, kad nesudraskytų savo kojų grybaudamos arba rugius pjaudamos. Galų gale gyvenimas prasidėdavo ir baigdavosi ant šiaudo, nes čiužiniai būdavo šiaudiniai. Mes įvairiuose papročiuose ir pas mus vis tas šiaudas atsiranda, sakykime, per kūčias tas šiaudo traukimas. Arba jeigu sunkiai gimdydavo, moteris negalėdavo išgimdyti, tai ją guldydavo ant paskleisto šiaudų kūlio. Tas pats būdavo su mirštančiu, jeigu negalėdavo numirti, jam ten atsekdavo sagas, ten paleisdavo kasas ir ant to šiaudų kūlio, kad naujagimį, ką tik gimusi, guldydavo pliką ant šiaudų kūlio, kad jis pajustų kūnu savo tą šiaudą. Žodžiu, šiaudas buvo labai aukštai vertinamas ir jį rimtai būdavo žiūrima, ne taip, kaip trupinama dabar ir kažkur tai sunaudoja ten. Dabar yra problema su šiaudais, nes išvestos tokios javų rūšys, kurios duoda derlių, viskas dėmesys varpoms, jau šiaudui nebereikia. O tos būdavo tvarios, tokios stiprios, tos didžiuliai tie rugiai užaugdavo, Lietuvos didieji, pavyzdžiui. O dabar jos ir purškia visokiais pesticidais ir nuo kenkėjų, ir ten vieni, kad augtų, kitai, kad stabdytų šiek tiek augimą, nes jeigu per daug išauga, tada irgi derlius gali būti prastesnis, nes tada išgula tas javas. Žodžiu, dabar ten su ta chemija įsidirbinėja visaip. O aš tai stengiuosi įsigyti tų šiaudų iš savo bičiulės, Trakų rajone augina kvietrugius. Ekologiškas absoliučiai ūkis. Tai jie užauga nedidukai tokie, bet jie gana stiprūs. Nes sodui reikia stipro šiaudo, nes kitaip jisai ten sulūš ir nieko ten iš jo nebus. Taigi stengiuosi aš tą ir ekologišką šiaudą. Paprastai geras šiaudas užauga, kada nerūgšti dirva. Jeigu rūgšti dirva, pavyzdžiui, mano mardasavė, aš negaliu įsiauginti, nes ir kiek iš kaimynų lauko žiūrėjau, rūgštis suėda tą kietumą šiaudo ir jisai būna minkštas. Taip kad problema yra su šiaudais, bet kadangi dabar jau labai yra stambių ūkių, tie laukai neaprėpiami, žvilgsniu neapmetami, tai aš rizikuoju kartais sustoti ir jeigu ten yra šiaudas neblogas, tai tiesiog pasiskolinti šiaudų, kadangi ten pelė daugiau jau nuostolių padaro, negu aš ten su savo manikiūrinėm žirklutėm nusikirpdama.
Bet sakau, ieško pakaitalų, dabar yra, pavyzdžiui, rišėjų, kurios riša tik iš smilgučių. Mano giminaitė, Meškasalio kaime gyvena prie Alytaus, riša iš zuikio ašarėlių. Tai ten tie sodai, tie sodai ten tokie trapučiai ir, sakau, jie lengvi, jie bekūniai, besvoriai, sakau, jie nuo žvilgsnio pradeda suktis, kai įdėmiau pasižiūri, jis jau pradeda suktis. Yra žmonių, vat, kur riša ir iš nendrių, ir, kaip sakiau, iš metalo, bet aišku, kad visa ta rugio semantika yra labai, labai gili ir kad turėtų visgi būti gal pagrindas sodų ir visgi tas rugys. Žinau, kad su vaikais kas nori pamokyti, tai imasi plasmasinių tų šiaudelių. Ir netgi kažkuriais metais Basanavičiaus gatvėje vienoj galerijoje padarė viena tokia dailininkė parodą iš tų kokteilinių šiaudelių, tokių kažkokių ružavų, tokių ryškių. Ten kabojo gal 20 sodų, nieko nežinau, koktesnio nemačiau, kaip sodai, bet pasirodo jos ir buvo toks tikslas, kad kičą mene, tautodailiai, išryškinti ir pasibjaurėjimą, kad jis sukeltų. Bet aišku, mokymams su vaikais, bet galima parinkti kietesnių šiaudų, aš nenaudoju plasmasinių, parinku tiesiog, kadangi vaikams ypatingai. Sako, čia mokymams bus gerai ir minkštas šiaudas. Atvirkščiai, jeigu pakiši žmogui minkštą šiaudą, jam nieks nepavyks iš pirmo karto, tai jis gali jau neatsigręžti į tuos sodus daugiau. Kaip tik turi būti pats kiečiausias šiaudas, kad jam pavyktų, kad iš tos mokymo jis išeitų užsidegęs, blizgančiom akim ir jau nepaleistų šito dalyko. Tai aš nežinau, kiek jau tų mokinių turiu, jau tikrai virš 4-ženklio skaičiaus, nes ir internete yra mano pamoka, ir kitų rišėjų pamokos, ir iš interneto išmoksta žmonės, ir įvairiais būdais. Čia tokia, nuvažiavau Kaune į mokymus ir prieina tokia mergina, moteriškė jauna tokia su didžiausia puokšte. Ir sako, aš jūsų mokinė, sako, aš noriu jums įteikti šitą puokštę. Sakau, neprisimenu, aš ne visus. Sako, aš iš interneto išmokau. Ir jos tokia istorija, tokia labai graudulinga, tokia vos ne meksikiečių filmo. Žodžiu, turėjo 2 mergytės, vyras vieną dieną pareiškė, kad aš myliu kitą. Ir aš tave palieku. Na, jinai labai, aišku, pergyveno ir dėl tų mergyčių, ir jinai aplankė tą jau naują porą susidarius ir sako, tai taip, jūs, kas tarp jūsų yra, taip mes mylimės kiekvieną rytą ir vakarą viens kitam pasakom, aš tave myliu. Na, sako, aš tada bejėgė, aš jau paleidžiu tą savo vyrą. Bet jinai atėjus artimiausiam kalėdoms surišo sodą. Išmoko reiškia tos pamokos mano, surišo sodas su 4 paukštukais, reiškia, jis 2 mergytės ir taip nunešė ir padovanojo. Bet jau ten jau buvo gerai užmagintas jau tas sodas rišant. Ir įsivaizduot, praėjo kažkiek tai laiko, dabar nepamenu kiek. Tas vyras sugrįžo, sako, tu gali man atleisti, aš noriu grįžti į šeimą. Na, tai buvo maži vaikai, suprantama, jiems reikėjo labai tėvo. Ir dabar jau jie turi dar 3, irgi mergytę. Žodžiu, laiminga šeima, bet jinai mano, kad tai padarė sodas šitą visą stebuklą. Taigi labai daug tų mokinių, aišku, kad negali iš karto pasakyti, kad ar jis riš ar neriš tas žmogus. Kartais ir nelabai pavyksta, bet jisai užsikabina ir jis nepalieka šito dalyko.
turėjau aš kelias personalinės parodas Klaipėdos etnokultūros centre, Kaune, Valkininkuose. Čia, kai buvo Dzūkijos metai, tai čia per visas vos net Dzūkijos bibliotekas pervažiavo mano paroda. Ir aišku, kad mano mėgstamiausias tai tas klasikinis pavidalas. Kada padarai ten parodai 20 sodų, nepadarysi visų 20 vienodų. Tada jau ieškai kažkokių. Bet aš stengiuosi labai nenutolt nuo tradicijos. Ir jeigu kažkas paprašo savo namams sodo, tai, čia jie pasižiūrė, aš čia man noriu apalaus ar kokio. Aš visiems vis tik jiems paaiškinu, kad tos pagados, kaip dzūkai sako, nepadarys tas apalus sodas, kad visgi tai turėtų būti tų trikampių ir kvadratų sodas. Tai aš ir nesistengiu nutolti nuo tų, kartai ir tie mano ryšimai kartojasi kartais, bet nuo tradicijos toli nepabėgsi vis tiek. Kūrėjas visgi palieka antstatą savo darbe, nori, nenori. Ir aš kalbėdama savo kolegėms, savo ryšėjams, sakau, kad mes turim labai būti atsakingi. Rišdami sodą, mes turim vis tiek stengtis tos vidinės švaros, kuo daugiau turėti patys savo ir kuo gražesnis tuos linkėjimus tuos įrišti į tuo sodą. Ir ypač vestuvinį sodą, kada riši, tai atsakomybė tikrai didelė, stengiasi susikaupti ramiau ir imti pavyzdį iš ikonų tapytojų. Jie priešimdamiesi ikonas tapyti ten badauja, ten ir valosi, ir išpažinties eina, ir atgailauna, ir visokių tokių dvasinių praktikų, kad tas darbas pavyktų. Tai aišku, šitą reikia stengtis mums visiems daryti. Bet aišku, kad kiekvienas prašymas surišti jų namams sodą džiugina. Tai jau tada ne sapnų gaudyklis kažkoks kabos pa žmogų, ne kažkokios Polinezijos ritualinės kaukės ant sienos, bet mūsų šiltas šiaudas, kuris taip šildo, taip ir dar, turint omeny visą tą filosofiją, kuri sukaupta jame, tai labai džiugina mane, kad atsiranda tų žmonių vis daugiau ir daugiau, kurie šito nori. Ir mano kolegės įsijuosiusios dirba ir sako, man atrodo, viena sako, man atrodo, kad aš jau visą Lietuvą išmokiau rišti sodų, dar vis atsiranda nemokančių. Aš sakau, greitai Lietuvoje, kaip senovės graikai sakydavo, kad apie neraštingą žmogų jis nemoka ne tik skaityti, bet ir plaukti. Tai apie lietuvį sakys, kad jis ne tik nevalyvas, jisai neišauklėtas, neįsimokslinęs, nes jis nemoka sodo rišti. Arba bent jau turėti sodą reikia.